Lietuvos atvykstančius Trumpalio kaime pasitinka naujas kryžus. Šio kryžo statyba labai yra įdomi. Pirmiausiai pradėsiu nuo to, kad šis kaimas, man atrodo, turbūt vienintelis Punsko valsčiui neturėjo kryžiaus. Nes mūsų krašte yra tokia sena tradicija, ar vienur, kitur yra statomi, atnaujinami kryžiai, koplytėlis, koplytstulpiai. Na, o Trumpalis lyg tokio ir neturėjo. Ir man vis kildavo klausimas, na, kaip čia taip atsitiko, kad nedidelis kaimas, bet jame nėra tokios vietos, prie kurios kartais seniau, ypač seniau, susitikdavo žmonės, sueidavo per gegužinės ir sužinojau, kad buvo tokie kryžiai, bet jie liko kitapus sienos. Na ir tokia istorija, kad, kaip žinom, kai buvo skirstoma šis kraštas, dalis kaimų liko Lietuvos pusėje. Tas pats atsitiko ir su Trumpalio kaimu. Ir pasirodo, kad ten, kiek žinia, buvo trys, ne, gal du kryžiai. Vienas dar stovi ir štai antras perkeltas į šią pusę. Viskas vyko su Lenkijos ir Lietuvos atstovų žinia. Jie žinojo, kad bus planuojama šitoj pusėj pastatyti šitą kryžių, kuris Lietuvos pusėj gulėjo, na, gerą šimtmetį. Labai svarbu paminėti, kad šį kryžių Lietuvos pusėje rado Antanas Radvila, Trumpalio kaimo gyventojas. Tai buvo konkrečiai 2021 metų rudenį. Kaip jis yra pats pasakojęs, grybaudamas, kažkaip tokia nuojauta jį nuvedė praktiškai prie šito kryžiaus, kuris gulėjo krūmynuose ir jisai pamatė, kad nu, tai nėra paprastas akmuo, o tai yra dalis kryžiaus. Ir jisai pasakojas tai vienam kaimo gyventojui, tai kitam. Na ir taip susitikęs su kaimynu Petru Batvinsku, sugalvojo, kad na gal būtų visai nieko ką nors su šituo kryžiu padaryti. Toj vietoj, kur gulėjo tas kryžius, ta vieta buvo labai sunkiai prieinama, buvo krūmynai, kemsynai, nebuvo galima nieko privažiuoti. Na ir sugalvojo Antanas Radvila su Petru Batvinsku, kad va, galima arklį pasikinkyti ir tokiu būdu partemta kryžių. Taip atsitiko praeitų metų vėlyvą rudenį, kai buvo pašalę. Na ir tas kryžius, na kokį gerą pusmetį gulėjo Batvinskų sodyboj, na ir laukė akimirkos, kada atšils ir Antanas galės pradėti statybas. Na ir pirmiausiai pradėjo nuo pamatų, pradėjo nuo laiptų. Čia yra jo darbas, specifinis darbas, labai galima atpažinti, kur Antano Radvilos yra kūrybos dalis. Galima pastebėti štai tokius juodus lygtais tarp akmenų patepliojimus specialia medžiaga. Jisai mėgsta tokį stilių ir jisai praktiškai visur, kur jisai daro savo darbą, tai va, naudoja tokį metodą. Na ir paskui iškilo trijų aukštų, galima sakyti, kryžius plus pati viršūnė. Ką labai svarbu paminėti? Kad krūmynuose gulėjo trys kryžiaus dalys, nebuvo viršutinės. Ir buvo akivaizdžiai matyti, kad pačioje viršūnėje turbūt buvo kažkada įkaltas, man atrodo, metalinis kryžius, kalviškas, 100% kalviškas kryžius. Bet gal dėl kažkokių priežasčių jis nulaužtas, gal nurūdėjo, jo tiesiog nebuvo rasta. Ir sugalvojo, kad kadangi Antanas čia viską ir projektavo, tai sugalvojo, kad būtų galima akmeninį kryžių užkelti. Na ir jisai nupirko visas dalis reikalingas ir va taip ir pastatė. Pastebėkit, kad ant kryžiaus yra naujas užrašas. Specialiai naujoj vietoj tokia lentelė sukurta, iškaltas užrašas, kadangi ant pačio kryžiaus yra labai, labai menkai išsilikęs užrašas ir jo nebuvo galima atnaujinti dėl to, kad dalis netgi akmens yra kaip atskilusi, dar kaip akmens ne
dalies nepriklyvosi. Todėl sugalvota, kad gal užrašą apačioje padaryt, kad jisai būtų ryškesnis, o kas norėtų, gali prieiti ir rankom pačiupinėti iš tikrųjų, koks yra tas užrašas, išlikęs senas. Užrašas ir yra labai įdomus, nes iš pradžių buvo sunku jį atskaityti, koks ten yra tekstas. Ir gerbiamoji Nijolė Birgelinė padėjo konkrečiai net mums sužinot, iš kur paimta litanijos ištrauka. Ir pavyko sužinot, kad yra Jėzau, Sūnau Dievo, gyvojo, susimilk ant mūsų 1911 metai. Prieš kryžiaus statybas buvo nemažai diskutuota, analizuota, kur čia būtų galima tą kryžių pastatyti. Ir iš pradžių buvo galvota, kad gal kitapus Staskevičių sodybos prie, na, netoli ežero, netoli to kelio, kuris vedė per Trumpalio kaimą Lietuvos pusėj. Na, bet galiausiai sugalvota, kad gal čia ant pakrantės prie Staskevičių sodybos gražiai matysis iš vienos pusės ir kitos įvažiuojantys galės pasisveikinti su šiuo labai senu kryžiumi. Įdomu yra tai, kad kryžiai, sakykim, dviejų dalių kryžiai su metalinė viršūne kryžium ant pačio viršaus buvo statomi būtent Aukštaitijoj. Kadangi šiais laikais nukalt kalvišką gražų metalinį kryžių yra nėra lengva ir nėra pigu. Vat ir taip Antanas sugalvojo, kad gal visai būtų nieko ir tas tiesiog paprastas akmeninis viršus kryžius. Ir įdomu dar yra tai, kad per vidurį yra už stikliuko įkelta Marijos statulėlė. Iš tikrųjų, mes nežinome iki galo, kokia ten statulėlė galėjo būti. Kai kas sako, o gal rūpintojėlis, o gal angelėlis. Na, mes šito nežinom, nes tai buvo tuščia vieta palikta. Bet Antanas projektavo, sugalvojo, kad gal čia visai nieko bus ir Marija. O senų kryžių liudininkai yra pasakoję, kad tiesiog va tokiuose kryžiuose ir būdavo įkeliami. Ar tai rūpintojėliai, dažniau angeliukai, ar Marijos. Taip kad čia, man atrodo, viskas labai tinka. Šiais metais planuojama taip pat pašventinti šį kryžių. Na, manau, kad ir visi tai pasakytų, kad reikia. Reikia būtinai pašventinti kryžių, reikia jam įtvirtinimo, reikia jam tokios vietos, tokio pagarbinimo ir ženklo šiai vietai, kad visgi pagaliau ir mes, Trumpalio kaimas, turėsime savo kryžių. Pastebėkit, kad paties kryžiaus viršuje yra prikaltas Jėzulis, kaip mes sakom. Ir šio Jėzulio, šio simbolio istorija ir labai yra svarbi, įdomi. Pasirodo, kad senais laikais prie Staskevičių stovėjo senas medinis kryžius. Ir būtent ant jo buvo prikaltas šis simbolis. Bet, na, laikui bėgant, tas kryžius ėmė supuvę ir jo net naujino, bet Jėzulį išsaugojo. Ir pasirodo, kad daug metų jisai kažkur Staskevičių sodyboje jis buvo saugojamas, laikomas. Na ir atsirado tokia proga, kad, na, jeigu yra jau naujas kryžius viršūnė, tai būtų galima prikalt ir Jėzų. Tai štai ta tokia ir istorija, ir vieno, ir kito simbolio.